Užpildyk pristato nemokamą SMS ir pigių pokalbių planą SM. Niekur nerandu kamščio. Man žūt būt reikia dalyvauti akcijoje prieš delfinų medžioklį. Va, jau turi kamštį. Ką? Braškė, padėk gelbėt mobį delfinus. Jo, kol dar neišnyko. Kartu juk mūdų stipresni, ar ne, Braškė? Iš dviejų daugiau naudos. Siusk nemokamas SMS ir kalbėk su pildyk draugais nemokamai. Užsisakyk. Siusk SM numeriu 1556. Užstrigo? Pabandyk tu pati orą išleisti. Negaliu, pirštas irgi užstrigo. Pildyk, pigiausia.